Bižos išvažiavo studijuot į miestą ir studijų metais susipažino su mergaite miestietė, nors pats iš kaimo, susipažino, padraugavo kažkaip ir vestuvės ir kadangi būto kaip ir nėra, o darbas geresnis kaip ir kaime, tai galvoja, pagyvens kaime, apsigyveno kaime, tą irgi galvoja, nu čia reikia grynas oras, čia kaip ir visai neblogai, reikia kažkaip tai susigyvens su tais vietiniais, laksto, bėgioja, tvarkos ir švarinasi, viskas kaip ir gerai, viskas čia kaip reikia ir vieną dieną jinai sėdi tokia truputėlį liūdna. O jaunojo tėvas, o kas gėlelė, kas nutiko, kas blogai, gal kas nors, gal maistas nepatinka, gal vanduo mūsų neskanus, kas yra. Jis sako, ne, viskas fainai, bet kažkaip, ir oras geras labai, bet nuobodu kažkaip tai. Tėvas sūnų pasikviečia, klausyk, jai nuobodu, veskim mėgamai, blėt, dvi dienas, dvi naktės, rūminkūro, kad jai, blėt, būtų tas nuobodumas, nu, išmėgtų. Ir tas už jos, į tą ir dvi dienas, dvi naktys drožia. Ta išeina patenkinta vėl savaitę laiko, fainai ledas, viskas patinka, po savaitės vėl jinai apniuksta. Tėvas sako, kas vaikeli, kas gal maistas nepatinka. Gal vanduo, mūsų gal obuoliai, kokie nelabai skanus papuolė. Ne, nu kažkaip viskas čia fainai, viskas, bet nu kažkaip tai truputėlį, žinot, mes jau nenubūdų. Tėvas vėl sūnų pasiekvečia, klausyk, nu tai kad tu miegi, nu tai aini dvi naktis, dvi dienas, blėt, žūrini dabar nieką, tie tas nuobodulys išlakstytų. Ir tas vėl drožia dvi dienas, dvi naktis. Vėl ta žiena patenkinta, žytinti, fain, ledas, jau taip smagu, organizmas visas pramankštintas, iš visų pusių, jau jai gerai, vėl savaitėlė praeina ir jos mama atvažiuoja apžiūrėti, kaip čia jau dukrelė gyvena. Tėjo, buvo, pavakarinavo, kitą dieną vaikšto, po sodą pavaikščiau, čia pasižiūrėjo, pijo aplinkavimą, nuėjo prie upės, pasižiūrėjo, viskas faina, grįžta, sako, nu, čia šiaip tai, iš tikrųjų labai fainai, ir oras geras, ir gamta graži, ir ekologiška, matau viskas, bet kažkaip nuobodu ir tik tai duktė. Mama, tylėk, blėt, už tokius žodžius, čia žinok, dvi dienas pisa. We'll be right back.